Štai taip pradinukas Emilis ir jo mama Rugilė eina į mokslo metų pradžią. Lietaus kanalizacijos vamzdžiu – tai vienintelis saugus kelias Vilniaus aukštųjų Panerių gyventojams, norintiems patekti į darbus ir mokyklas. Išsipuošęs ir sunus, ir jūs išsipuošusi. Kaip... Tai šventė. Šventė einam į mokyklą. Rugsėjo antrą. Rugsėjo antrą einam į mokyklą, taip. O nebaisu išsitepti per tokį tunelį? Baisu, aišku, baisu, o ką daryti? Einam įsiskietę, bandam kažkaip, raitojamės ir einam, taip. O kaip pripratęs per tą tunelį jau vaikščiot? Taip. Eini vienas ar visą laiką lydi? Lydi. Nebaisu ten vaikščiot? Ne. Mokinį tunelių lydi ir jo močiutė. Kur taip išsipuošusi einate, sakykit? Anukėlio palydėt, kur jisai dingo. O... Čia man bus sunku lipti. Šiuo žemu 110 metrų ilgio, tamsiu ir šlapiu tuneliu suaugę ir vaikai į darbus ir mokyklas vaikšto apie 60 metų. Kitu atveju turėtų kirsti geležinkelį ir rizikuoti savo gyvybę arba eiti apie 15 km pėsčiomis. Jūs, pavyzdžiui, galėtumėt, kaip žurnalistai, pasiūlyti, kad į Gineso knygą įtrauktų va tokį dalyką, kai 60 metų susitinka dvi gyvenvietės, susitinka per kanalizacijos vamzdį. Geležinkelio bėgių atskirtuose aukštuosiuose Paneriuose apie 7000 gyventojų, nenorintis lysti nuotekų vamzdžiu, kerta bėgius. Anot vietinių dėl to, ko ne kas met po traukinio bėgį žūsta žmonių. Kiek jau čia metų taip vaikštinėjat? 6 turbūt. Ir kokiom sąlygom kartais turbūt čia būna ir prilyja, šlapia? Jo, tada iš viršų. Bet viršų rizikuojat per geležinkelį? Rizikuojam, nu, ką daryti? 22 metus aukštuosiuose Paneriuose gyvenantis ir kasdien tuneliu į darbą einantis Janas sako, kad blogiausia būna pavasarį. Jeigu žiemą būna daug šito sniego, tai būna o tiek vandens pavasarį. Lendat? Nu jo reikia o taip paveikti. Jo taip, čia vanduo tiek. Bet ne visą laiką būna tokių. Ir kaip į darbus tada visą šlapęs? Nu, guminis batus, paskui dedi į tašę. Anoj pusėje gyvena gyventojas ir jis susirga. Ir dabar, kad greitoji atvažiuot, o greitoji Lazdynai va šitoj pusėje. Tai tada atvažiuoja tuo keliu iki geležinkelio, a ne atvažiuoja iš kitos pusės iš geležinkelio ir su neštuvais tą perneša į greitąją mašiną. Vilniaus savivaldybė žada, kad jau kitą metą po geležinkelio bėgiais pastatys po žeminę perėją. Mes jau pradėsime viešųjų pirkimų procedūros. Tai turėtų užtrukti... Na, jeigu sėkmingai, tai mes įsivaizduojame iki 4 mėnesių viešųjų pirkimų procedūrą turėtų trukti, o paskiau įrengimo darbai turėtų trukti iki 6 mėnesių, tai mes tikrai turbūt teigiam, kad jau sekantį rudenį mokiniai ir visi pėstieji galės naudotis tą pėsčiųjų perėją. Savivaldybė skaičiuoja, kad įrengti požeminę pėsčiųjų perėją kainuos apie 800 000 eurų. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.